situacija? Ką? Gal tu žinai, kur yra Domas su Donatu, nes nieko nevaru pasiskambinti. Ne, nežinau, bet man atrodo, nesirūpink. Jie tikriausiai vėl vaikštinėjo po kokios nors meno galerijas. Žinai, kai susitinka du meno žmonės. Nu, žinai, bet galėtų bandyti atsiliepti. Nori arbatos? Jo, norėčiau. Įdėk du šaukštelius cukraus, gerai? Gerai. O kaip ten baigėsi Eglei su Davidu, nes jie taigi buvo susitikę keletą padėjusių? Man atrodo, jie dingo kartu su Elektra. Luka! Arba išvažiavo kur nors, taigi Eglei sulaikė teisės, dabar gali visur vežiotis Davidu. Na, jeigu nepatiks, tai žinai, uždarysi bagažinę ir viskas. Tugi pažįsti mūsų Eglutę. Na, iš tikrųjų. Bet žinai, visai džiaugiuosi, kad dabar dviese esam kažkaip ramu, tylu, atsipūsim po švenčių. Nu jo, bet turėtų neužilgo Agnius su Benu ateitgi. Susitarėm, kad po švenčių susitiksim. Luka? Ką? O tu nieko nežinojai? Apie ką? Apie Agnius su Benu? Ko nežinojau? Tu taip neišsigas, bet žinok, viskas gerai. Šiaip jie išvažiavo į Eiffel 65 koncertą, taigi Agnius jau spėjo grįsti Benu stodiniu. Neda! Ką? Gali sausainį? Jo, gali. Pasigėdam ir dabar atėjo čia nekviestas. O ką? Čia čia svainam, kai galėtų. Jo, gerai. Luka! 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 Dabar jau pabaiga.